Gal kas matė kitą mano raudoną kojinę? Aš čia truputėlį paskalbiau. O tu ar matei? Neriboti skambučiai ir SMS pildyk draugams už 0 centų. Užsisakyk seną gerą visų pamėgtą planą SM vos už 1 eurą. Siūsk SM numeriu 1556. Pildyk pigiausia. Va, tavo mėlynas megztinis, balti marškiniai ir va, tavo raudona kojinė. Ačiū.